Sveiki, esu Eimantas Stanionis, profesionalus boksininkas. Mano motivacija sportui yra būti geresniu negu vakar. Mano sporto tikslai yra pasiekti pačias didžiausias aukštumas ir kiekvieną dieną treniruotis ir duoti savo jėgas. Mano manimo, mityba yra be galo svarbi tiek profesionaliems sportininkams, tiek mėgėjams, nes be mitybos manau, kad neįmanoma pasiekti aukštų rezultatų. Mano poilsis po kovos atrodo taip, su labai daug maisto ir su geru filmu. Ačiū, kad buvote su manimi ir iki kitų kartų.